Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Gausios Alytaus apskrities pareigūnų pajėgos vyko į Dainų slėnį. Ne, nieko nenutiko. Policijos pareigūnai nusprendė dalyvauti Lietuvos Respublikos prezidentės Dalios Grybauskaitės inicijuojamoje akcijoje vasario 16-ąją švęsk išradingai. Alytaus policija šiemet sugalvojo dalyvauti jau ketvirtus metus berods Lietuvos Respublikos prezidentės inicijuojamoje akcijoje vasario 16-ąją švęsk išradingai. Todėl Alytaus policija organizuoja dar vieną akciją šiai progai, tai yra parašyk Lietuvos vardą kitaip. Ir šiandieną mes jau startuojam su tą akcija ir iš policijos tarnybinių automobilių bandome parašyti žodį Lietuva. Tuomet jį filmuosime ir siūsime Lietuvai tą žodį, ragindami visus kitus dalyvauti mūsų akcijoje ir tą žodį Lietuva užrašyti kažkaip išradingai. Žodį matuodami ir formuodami policijos pareigūnai dėjo nemažai darbo, buvo pasitelktos matavimo priemonės, rezultatas pasimatė maždaug po valandos. Pareigūnai sutiko, reikėjo įkalbinėti, galbūt skeptikų buvo? Ne, visi pareigūnai labai džiugiai ir noriai važiavo šiandien čia į Dainų slėnį, kad galėtų įsiamžinti vasario 16-ąjį. Akcijos organizatoriai sako, kad ji buvo gerai suplanuota ir miestas tikrai neliko be kontrolės. Ar šiuo metu policijos automobilių yra mieste, ar visi čia jau tik suvažiavę? Iš tikrųjų, tai policija savo tarnybą tęsė ir gatvėse, o čia atvažiavo laisvi šiuo metu nuo tarnybos automobiliai. Panašiose akcijose Alytaus policija dalyvauja jau ketvirtą kartą, o štai Alytaus miesto savivaldybė trečiadienį taip pat planuoja surengti panašią akciją. Taip, mes norim prisijungti prie šitos iniciatyvos ir šiemet, švesdami vasario 16, pabandyti švesti ją kitaip ir linksmiau. Ir nusprendėme prisijungti prie policijos komisariato iniciatyvos ir užrašyti Lietuvos vardą kitaip. Į vasario 1 dieną, 15 val. Rotušės aikštėje, prašysime tą žodį Lietuva savo kūnais, dalyvaudami čia. Ir tikrai labai norėčiau pakviesti ir gyventojus, visus, kurie pusiaudienį bus mieste, tikrai prisijungti prie tos iniciatyvos ir smagiai sudalyvauti, užrašyti žodį Lietuva. Kad būtų suformuotas žodis Lietuva, prireiks 1700 žmonių. Tikimasi, kad jie pavyks surinkti pasitelkus mokinius. Jeigu norite įsiamžinti, galite atvykti vasario 1 dieną 15 val. Į Alytaus miesto rotušės aikštę. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.